kaip tamsa, bendrabutį tyla. Keista kaip niekada kur dingo, pakilę decibelai pabrėžiantį šeimininės problemas. Nieko nesigirdi jokių riksmų muštinių skandalų. Rasportas praeity, nejaugi laiko susitakė. Aštrus virtuvės ir ančius į vietą padėjo. Dvi valandos praėjo paskutinio dialogo. Stroga, o blia, malinakui, sunka pizda. O dar 12 lėkštė skraidė į sieną. Jokas sakė, kad NSO neegzistuoja. Tegul neloja po visų zajopų tapetus klijuoja. Šią naktį kesti elgiuosi, nestebiuosi keiminais, o iš tikro bandau užglasęs oskodžius prisiminimus, kai vaikystai nuo tėvo slėptavau degtinę, norėjau pajusti sielos ramybę, pajusti tą naktį pajusta atmosfera, susilėt su tyla, prablaštyt savo sielą mėlą, kad chatui būtų jėgų, bet negalėjau to patirti, galvojau apie mirtį, bėgau iš namų, nes bijojau ten nakvoti, tekdavo draugams į akis meluoti, kad atėjau tik veidę karpo spoksuoti, slėpdamas ašarą sėdėjau iki paryčių, svajonės ne iš tų salčių, tiesiog norėjau, kad motina su tėvu būtų kartu, bet visų bendros pastangos nusirito v pizdu, nieko nepadėjo, taip nutikti turėjo, kiekvienas iš mūsų savai kentėjo, ašaras lėjo, galiausiai užsimiršti man vadzerą padėjo, išsiblaivus partijas nepraėjo, tik spaudimas padidėjo. Žosti kadrai mirksėdami prabėgo prieš akį, tik vienas sustoja, jos skaičius 2-5. Žosti kadrai mirksėdami prabėgo prieš akį, tik vienas sustoja, jos skaičius 2-5. Žosti kadrai mirksėdami prabėgo prieš akį, tik vienas sustoja, jos skaičius 2-5. Penktas kadras, bonzikų, milijanai. Šmogau, galvoju, kad čia yra šiaip tekstas. Ne, čia yra mano gyvenimas, elio.